Ne, šitas plakatukas iš aplamai turėjo būti tik tai nupaveiksluotas ir padėtas jau to. Ne, pateko negeras rankas. Ką šitas padarytų perversmą? Jūs teisus, jas paruošė medžiagą. Žurnalistus palaikome, galite nufilmuoti. Manęs ne, bet plakatą. Kaip ne kaip ir žurnalistai. Ir Lavas te palaikė, bet taip pat ir redakcijas Klaipėdoje. Čia mes iš Klaipėdos galite kitą pusę va. Bet, nu taip. O pradžia atrodė anarchiška, ne? Tiesiog, kad bus anarchija. Ai, ne, kodėl mes Klaipėdoj tai labai kruopščiai ruošėmės, mes atvykome 48 autobusus. Galbūt, galbūt, nes internete tikrai buvo ten šalynas ir atrodė, kad tai visiškas. Kažkas jie nepatyrė, jie ten to visai, iš tikrųjų, ne visai nepatyrė.